Anykščiai yra miestelis, miestas, įsikūręs Šventosios upės pakrantėje. Turistų labai lankomas, labai mylimas, nes čia tikrai yra labai labai daug vietų, kur galima apsilankyti, pamatyti. Viename iš jų dabar esame, tai yra Lajų takas. Taip pat yra daug muziejų įvairių, yra pramogų aktyvių daug, yra restoranų puikių. Anykščių per vieną dieną aplankyti neįmanoma. Klubui kovo 17 dieną bus jau 3 metai. Esame dar labai jauni palyginti, tačiau ta pati klubo istorija prasidėjo gerokai seniau. Nuo 13 berods metų trenerio Ramūno iniciatyva, tai jisai subūrė komandą vien iš Anykštienų ir pradėjo žaisti Aukštaitijos krepšinio lygoje. Ten žaidė 4 metus ir prieš 4 metus laimėjome bronzos medalius ir nusprendėme, kad jau laikas eiti kažkur aukščiau. Anykščių komanda atstovavo 3 sezoną. Seniau teko ir kitose klubuose žaisti. Bandžiau kažkiek profesionaliai tą krepšinį žaisti, kiek leido sveikata, bet vėlgi, jau kai nusprendžiau, kad profesionaliai tą krepšinį nebežaisiu, grįžau Anykščius, pasiūlymą gauga netikėtai, kaip ir ta visa komanda atsirado šiek tiek netikėtai. Pirmas sezonas nebuvo labai geras, nors ir turėjom labai gerą palaikymą nuo pat pradžių. Tiek tų žiūrovų visą laiką susirinkdavo, bet galbūt ta patirties toka neleido to pirmo sezono turėti labai gerą. O po to jau praeiti metai buvo šiek tiek geresni, jau patekome atkrintamąsias. Vėlgi palaikymas buvo dar gausesnis negu pirmais metais. Galiu tuo tik pasidžiaugti. O šiais metais apskritai renkam įspūdingus skaičius ne tik žiūrovų tarpe, bet ir aikšteliai. Bandom jau demonstruoti ko geresnį, kokybiškesnį žaidimą ir kol kas rezultatai yra visai neblogi. Komandos pagrindas turbūt įvardinčiau yra vienybė, kuri prasideda nuo trenerio Ramūno Šlydžio ir tęsiasi iki žaidėjų. Nes mes jau 7-8 metai su mažais žaidėjų pasikeitimais brandolį išlaikę esame tą pati komandą. Ir todėl ir Rubinėlė, ir visur yra labai labai gera nuotaika ir labai smagu dėl to. Ir visi žaidėjai žaidžia iš idėjos, jų motyvuoti nereikia, jie yra patys motyvuoti, atvažiuoja, stengiasi žaidžia dėl Anykščių. Anykščių krepšinio komanda pagal oficialią statistiką yra lankomiausia visoje regionų krepšinio lygoje. Net nepadarytumėm gėdos nacionalinėje krepšinio lygoje su tokiu palaikymu. Aš manau, kad Anykštėnai tikrai myli krepšinį, jį palaiko ir dėl to mes esame be galo dėkingi jiems. Mes iš Panevėžio atvažiuojam, kiekvienas varžybas namų varžybų nepraleidžiam, paprasčiausiai dėl atmosferos arenos. Čia kiekvienas varžybas pilna arena, tokiam lygia ir kailo varžybos, čia labai faina. Aš Anykščiuose treneriu dirbu krepšiniu, iš Panevėžio važinėjai, treniruoju vaikus. Kaip ateitis Anykščių yra potencialių žaidėjų, potencialių krepšininkų? Be abejo. Viskas, ko reikia, turim bendruomenę, čia Anykščiuose krepšinė bendruomenė, visas miestas palaiko komandą, to ir reikia komandai. Dabar yra žaidžiama 3 ratas kito pogrupio komandomis, tai kas labai paįvairina tą čempionatą, tikrai jis pasidarė įdomesnis, daugiau varžybų. Labai norėčiau pagirti, kad atsiranda daug interviu visokių, straipsnių įdomių, video medžiagos, reportažų įvairių, tai labai, labai malonu, kad lyga tobulėja greit. Na ir norėčiau pasakyti, kad mes nuo klubų kiek galėsime tikrai tiek prisidėsime prie tos lygos augimo ir stengsimės išlikti čia dar daug metų. Norėčiau perduoti didžiausius linkėjimus Anykščių fanom. Aišku, fanų daugumą sudaro žaidėjų, artimieji, tėvai, draugai, tai labai džiugu, kad mus palaikot. Tikiuosi, kad ateity dar gausiau rinksitės mūsų palaikyti. O mes iš savo pusės stengsimės išdžiuginti ne tik pergalėm, bet ir gražių žaidimų. Šilas nubunda, visa yra tyla, prasideda pamažu, šventa dienos byla. Kada šilas nubunda, visa yra tyla, prasideda pamažu, šventa dienos byla. Klausykis brangusis, brangusis brolelis, ar buvo kada repas, Anykščių šilelis. Kada šilas nubunda, visa yra tyla, prasideda pamažu, šventa dienos byla.